groja granatą su dvėje. Gal pažiūrėtų šį palindęs? Gal nesto tačiu? O, jis totelė lygis. Liuot, kažkas labai jau čia daužas. Antrą kraštą įgėtų šį. Sugėsim dar, ble. Garsai nemalonus. O, pusašis. Labai karštas, ble, netvarštas dyga. Eik. Atsisūkės pilnai. Turi raktus? Ne, ble, neturi. Bet matau, va, žiūrėk, nuvarytas, matai. Palas, su pirštis biškį prisūksi, kiek yra svaržas, kiek galima. Vieną prisūkiu beveik. Oi, čia žinok, įkaitės. Esu prametsime 2-3 varžtus tikrai, bet jau keli varžtai darbos, įstrižai susisukti, kurie patogiausiai prieina, prisisuksim ir vėl važiuosim, nes jeigu dabar važiuoji, kodėl nevažiuosi dar keliais varžtais, kurie jau prisuks. Nes dabar frakcija galėjau su ranką išraukti pusą, žinai, grįžti, nes blogiausiai atveju tiesiog per tems mums. Ir. Kas buvo, kad? Ką tik išdrybo. Vienas guolis išdrybis. Lėt šlūžą pilnai. Va, guolį. Išbirėjo guolis, tai šitą pasimsiu. Išsikalsiu. Padarysiu amuletą. Šiaip galėčiau aš įsikviesti iš Carbon programėlės pagalbą kelyje. Viskas ten nukiam eurų ir man viską padėtų. Bet, kadangi dabar esu labai arti tėvų, lyg 10-15 km, tai aš įsikviečiu Fat One. Tai yra mano tėvas, kuris atvažiuos per tems namų čia ir pasižiūrėsim, kas atsitiko mūsų mašinai pilnai. Gal dar įmanoma bus prisukt kažką. Mačiau, kad du varžtai dar vis lygiai yra, tai juos galima dar susukt, bet galimai ten jau bus nutrūkę jau pilnai pusušį, žinokit, ir bus užstrigęs greičio dėžiai. Šiaip mašina, kaip žinodama, laiku sugedo, nes draudimas jau baigės už 2 dienų, man tai parodo Car One. Tai reiškia, kad sutaupysiu savo 6 eurus, galimai dabar nedrausiu, užsidrausiu už savaitės, kai sutvarkysiu mašiną. Šiaip norėčiau šiandien sutvarkyti, bet turbūt jau bus nebeįmanoma. Tai nežinau, ar reikės pačiam tvarkytis, arba reiks iškoti serviso. O kaip tik Car One rodo, kur yra servizui. Paspaudi, bam, arčiausiai pas mane yra Panevėžys. Spaudžiam reguliarius aptarnavimas, nes šiaip reguliariai turbūt lūžta šitą mašiną. Bet pirmą pasižiūrėsim, kas iš tikrųjų jam yra, kad vėl to neveršiau. Tai siūlo jums irgi atsisiųsti Car One programėlę, kuri yra nemokama. Ten yra daug visokių funkcijų, pavyzdžiui, parkavimas. Gali dabar parkuoti automobilį ir Panevėžy, Klaipėdai, Kaune, Vilniuj, Palangoj, Druskininkuose. Praktiškai visuose didžiausiuose miestuose ir susimokėti už parkingą per pačią programėlę, kas yra labai paprasta ir labai lengva. Taip pat parkavimo funkciją gali rasti artimiausias plovyklas, kur gali nusplauti savo automobilį HD Auto savitarnoje ir tu tiesiog atvažiuosi. Nuskenuosiu QR kodą, pasirinksiu savo programą, bam, ir plausiu savo automobilį, patenkintas išsišiepęs, nuliūdęs, išsišiepęs 2 kartus. Ir dar gausite 30% nuolaidą. Car One, visiems vairuotojo poreikiams įskyrus vairavimą. Va taip mes važiuojam, su vyno buteliais. Dar vienas vyno butelis gamybai yra paruoštas. Toks sąstatas mūsų mašinas. Tai šiandien supilsysim vieną vyną iš tas buteliukus. Aš mėginsiu leidimus gaut pardavimui. Nežinau, mėginsim. Ir mėginsim pardavinėti vyną, kad kiek čia galim. Bijot alų, alkoholį vartot. Padarys vieną nealkoholinį, aišku, dėl reklamos, kad reklamuočiau nealkoholinį, kaip ir visi kiti, kad tipo, o, prisidenkim šito dalyko. Tai aš neturnus vieną įpilsiu, tiesiog vandens ir pardavinėsiu, jeigu nealkoholinį. Virš 3 valandų užtrukam grįžti iš Vilniaus. Jau 12 valandų. Na, saukas kviečia ūkis mus. Papasakysiu, biši, kas saugutė, žinokit. Galbūt verksit, galbūt kūkčiusit. Galbūt klyksit. Naisim pas saugutę ir parodysiu šiam viską. P
paliekam tėvuką krapštytis prie T4, o mes einam dirbti prie ūkio, kad uždirbtume pinigų ir galėtume nusipirkti pusašį. Papasakosiu visą esamą situaciją su mūsų augutė. Aš turime vaikai! Sakė, tėvui avelė viena dingo, nebėra. Reiškia, arba avelė nusižudė, kas šitam kaime visai yra realu, arba ją nužudė, kas šitam kaime yra dar realistiškiau. Išnešė gal vilkas, gal jenotus. A gal čigonus? Visa situacija yra tokia, kad kai mes pabaigėm filmuoti video, vis tiek mes iškart nedingom nuo kiemo. Ne, viskas baigė, išnyksta, nebėra, nebeegzistuoja, vaidu, viskas nebėra, nebėra tokio žmogaus. Ne, mes vis tiek dar vaikštom palio ūkį, žinai, aišku, pievas nesugebėjom spjauti. Ir matom, kad višta pradėjo stresuoti, čia logiška, kad jis stresuos. Bendru sutarimu, sakom, nešam vištą atgal ten, kur jis yra. Ir šitą višniką dabar paliekam taip, kaip yra, ateičiai, jeigu atsiras višta per akšlą. Ir tada šitą gal arba nusinešiu tenais, arba čia tiesiog su perekšlas viščiukas paliksim, ja? Ir galėtų va čia drąsiai išsiperėti. Bet jeigu čia bus perekšla višta, tai aš irgi sutinku, kad kai sutinku su jumis, kad reiktų pradidinti kiemelį, kad vištos savo drąsiai vaikštų, žinais, ir kudukuotų. Tai jeigu atsiras perekšla višta, tai ir padarysim. Dabar jis šitaip iškiai pastovės, pribrės, priruks prie žemės, susidirbs, kad galėtų gyventi šitam mūsų ūkyje. Dabar, manau, mano tikslas yra, žinok, eit skint serbentų, nes turiu nusipirkęs vieną vyną butelį didžiulį, 10 litrų, ne didžiausio. Aš kaip tik specialiai moku mažesnis tokios taros, kad būtų patogu nešiot, jeigu ir pas draugus iškart nait visų butelį ar vešis ant bagažininką, tai į tokį butelį man dabar reikia priskinti ir kokių 5 kg, pusę kibirą ar daugiau serbentų. Raudonų serbentų vyno noriu pasidaryti, kad antrūdį nebūtų. Antrūdį šis planai padaryti daugiau vyno. Ir vynogių vyną turim padaryti, kai jau galimės vynogės skainyti. Tada alus yra mūsų dar. Bet alo padarysim to, kad manau, kad iškart ir išgersim, nes jis negali ilgai stovėti, žinai. Alus neišlaikysit ilgai, kai grinsiaučiai tokias girklas tūri ir rūras. Ir šiandien dar planas man nusipjauti ir galvoju, ar su dalgiu pjauti. O, pažiūrėkit, Vaidas nemoka su dalgiu pjauti. Galėsit pasijuokti, kai Vaidas su dalgiu nemoka, bet juoksis ne jaunimus, juoksis, aišku, į senimus. Bet kai senyvui iškrenta kažkokią kompiuterį, kažkokią lentelę. A, kučia spaust, nesusgaudu, kučia man spaust, kučia spaust. O, apie dalgį, pats pirmi, žinovai. Ne, reikia šiandien nusipjauti pievutį, žinu. Einam, mamas paprašysim vėdrų, į kurį galėsim skintis. Ir ramiai, atsipalaidavimai dabar, pastresą. Kas na kartą nuėsim, pažiūrėsim, kaip tėvus keikės iš garažo, kad jam kažkas neatsisuka, pasižiūrėsim, kiek pusašį narėdė. Žinu, toks, kad matytume progresą. Gražiai. Turim lentelę. Traptautinis kiepų pasas, o taip atrodo, aš tikrųjų. Čia rašo apie juodus serbentus, bet čia praktiškai visur panašiai yra. Rašo, kad reikia 25 kg butelių, 25 litram butelių reikia prisiskinti 8-9 kg juodųjų serbentų. Pas mus yra raudonųjų, pas mus 10 litrų, tai dalinsim viską iš dviejų, jeigu per pusę padarysim, tai mes prisiskinsim mokės 3-4 kg šitų vagyčio. Ir iš karto jas skinsi, žinok, va taip va, išdraskydamas, be šitų žalių ataugų. Žmonės sako, kad kitais metais po to neauga serbentai. Bet kitais metais man čia nebebus. Aš jau būsiu Italijai vynadarys. O čia man, žinok, daug greičiau bus, negu tikėjausi. Galvoju, kad užtruksim 12 valandų, užtruksim kokias 8. Gražiai. Aš kai vaikas būdu atsinu skindu, tai belia kaip kur daugiausia matau ten su rankom į mirus kine. Dabar noris, man pačiam noris, kad iš eilės gražiai, taip žinai. Va, da pažiūrėtų ūgį, čia būtų gražesnis. Nu, čia bus jau koks 20 gramų. Dar šiandien eisim ir prie T3, turiu nusipirkęs ir garso visokių izoliacijų ir vibro izoliaciją. Kad dar geriau pūtų ir drėgmės pritraukti. Reikia būtinai pienių vyną išsipilstyti, tada leidimus kažkaip išsijamti, kad leistų man pardavinėti, nes aš jau tikrai pardavinėsiu. Ne pigiai. Aš noriu padaryti kaip merčą, žinai, aš noriu tos, kad unikalesnį merčą pasidaryti. Man tas džempas, mes irgi džempas darėm, pardavinėjom, bet toksai, nesu patenkintas, nes tipo galvas, kad daug išleidi pats pinigų ant merčo ir galvas, kad kiti daugiau uždirba, negu tu uždirbi, galvas, tai toks tik ant tą merčą kurti, galvas, kad tu nepalaikai kurie, bet iš tikrųjų jie nedaina tie pinigai iki kurie. Viskas jakonį, tikiuos jakonį žiūri dar kartais mano vidį. Ble, bet gerai su to jakonį dabar prisiminu. Jis dar vieną momentą sako, tu jis turi kažkokį vadybininką, dar čia pačioj pražaidą, kad nežinau, kad mane maustų. Sau ne. Sau, tai aš galiu būti vadybininkas, nori visur, sako, prakyšiu tave. Ir ten taip pinigų tiek prisirinks. Tai zdoj, jei būtų buvęs vadybininkas, būtų visi pinigai jam ėję. Aš dar būčiau karvės melžis, jis būtų jau važinėjęs su Ferrari, žinai. Na tai va, paėmė kaip už kaklą. Zdoj, ant kiaušo prilypęs tau yra tas erkė ant kiaušiukų. Tai va, kas čia? Čipinėjai, čipinėjai.
Buliuos kažkas rimtai yra, plau, vienas, du, trys. Keki tokiu. Vertinam svorį. O Jėzus, kur, bliam, atrodo, mes šiaip koks 5 kilogramus priskynėm, žinom. Ką dabar nuplauti, kad jas reikia, kaip kad šiukšlės pasikeltų? Tai va, prispyliau šaltą vandeniuką, kad šiukšlės biškį susikeltų. Dabar išsigrėpsiu aš jas ant kiemą. O, žiūrėk, matau ir blaugudą tokių įnukrenta, supūvusių. Tuo susirenkam, aišku, mano sietka labai didelė palyginus, ne? Mes vis tiek mėlės pilsim, nes taip, ale, dabar nusiplaunam tos natūralios kažkokios mėlės lauko. Taip, ale, prašiau rūktų, bet mes turim specialių vynų mėlių, nuo kurios pato labai galvą skauda. Chemija, kaip aš vadinu. Kaip karvė ryte. Dabar vėl prispilsiu vandeniuką, žinai, kad dar kartą pramazgočiau, dar kartą šitą šikšlytės nurenkinėjom. Bet jau koks jau švarus vandeniukas, kurgi čia? Man rankas irgi švarios, bet aš dar jas kokybiškai nusiplausiu rankas, nes aš su jom traiškysiu viską. Užsidėsiu pirštinę dar. Dar namazgojam kažkiek. O, ir kojas nusiplausiu, nes reiks minkit. Va, kojas nusmazgosim iš kartą, galėsim įtraiškyti. Pirštinės, maistinės, tikiuosi. Ai, biški chemijas reikia tik. Žinai, jeigu žmogus nenori gert vyną su kito žmogaus prakaitu, reiškia, kad jis yra prastas vingerys. O vyną darys, darantis per daug irgi atsakingai, irgi yra šūda vyną darys. Nes vis tiek, na, žmogaus irgi turi grebelį visokie įsimes dar kažką, žinai. Iškart, kad žmogus gerint pajūstų. O, su šūda. Dabar reikia šitą sutraiškit. Noriu tą dilbį skaudėti, žinau. Tai pasirojo, nereikės nušūtinti su karštu vandeniu, nes aš tiesiog nuplausiu šalto, nes net nesigilinu praktiškai, tiesiog nereikės šūtinti. Dabar galėsim užpilti šaltą vandeniu, cukraus primesti ir jis jau pradės rūkti, aš jau ten užfilmuos. Per daug galvojam smarkiai. Bet žiūrėk, kaip gražiai gaunas man, pažiūrėk. Bet aš pamenu, kai mama darydavo šitas logiją, nežinai. Ir ta puta, kai būdavo šitą, nusigrėdom ir ant batono, pa. Nežinau, ar jis esi taip valgyti, bet aš esu. Aš iš tikrųjų nuošėdžiai traiškų, nešypsiu, net atsakingai. Jau vos kelias randu, kurie būtų nesutraiškyti. O, įseilė dryba. Iš garos. Dabar darom šitaip. Gavom butelį, kuriam bus visas mūsų mišinys vyno. Tai reikia kilogramą cukraus privaryti. Dabar šitą visą gargalą ištirpinti reikia. Čia yra šiltas vandeniukas. Na, su kalikėm skaniausiai. Žiūrėk, ištirpa, ne? Pažiūrėm. Galima, kad norėčiau atsigerti. Dabar reikia prispilti. Nu, tiek pat jaučiu šaltą vandens prisipilis. Gerai, manau, ne? Va, uogas dabar ant viršaus. Žiūrėk, beveik kiek planavom. Žiūrim, kaip lūdė stovi ir kimba kas nors. O, roda, jeigu tai pūda nuėmas, čia reiškia. Tai pato bus aišku, kai išruks, tada pakils. Nu, tai žodžiu, čia tiesiog dar vyną prasidysim. Čia, žinai, čia, mes pats jėgos nežinom, čia, žinai, čia toks kur. Va, čia reiškia žodžiu. Kas žino, tas supranta, kas čia reiškia. Viskas, dabar galėsim eiti prie T3, kol čia dabar... Ai, ne. Dabar eisim supilstysim pienių vyną į savo mažus buteliukus ir paruošim atidavimui. Tai žiūrėk, einam dabar tos buteliukus, reikia praplauti, manau, ir galėsim pilstyt. Manau, pilstysim kambarį, žinau, kad mažiau ten mūsų čia, blėt, priskristų mūsų. Ir dar reikia mėlės padaryti šitam daiktui, kurį aš vadinu grglis. Taip, gerai, šitas iš čia bus. Su šlangutė pilstysim.
čia yra pienių vienas, vienas ir jis yra jau nuskaidrintas. Tai jūs duojat, kaip atrodo, nenuskaidrintas. Afigenai, iškart gal apsisakė. Imsiu su šlangutė, kodėl gerai, kad taip nepasims drumzlį, nes aš biškį va iš viršaus imsiu, patrauksiu. Blėt! Bliuom, čia labai greitai, žinok, nes tikėjau, kad taip greitas. Keturis buteliukus po 100 ml. Dabar reiks visus užkamšyti ir galvoju, arba man pavyks su ranka prokaituoto savo susmirdusią, arba reikės imti aparatą. Tai pirmą pieną pasitestinu. Su ranka išėjai, žinau. Reikės dar prisipirkti butelių, galvoju gal kelius padimti didelius ir supilsit kiek lieka, bet gal dar nusipirksiu tokių mažiukų, paieškosiu gal dar kokių yra fainesnių, kokių įdomesnių formų, bet man labiausiai patinka šitie mažiukai, nežinau kodėl. Nežinai, galėtų duoti daugiau žmonių už kartą apimti, jeigu dabar būčiau supilsęs, būtų išėjimant 3 buteliai, tiesiog, jeigu ten po litrą, ne, kaip ten vyno butelis, ne, nebus po litrą. Mums būtų labai mažai išėjai, o dabar reikės dar etiketės pasidaryti, užsisakysiu, tada galimės apklijuot, ne gargaliu vadinsim, nes gargalis mūsų bus salus, o čia bus tiesiog viniuka, žinai, pienių vin. Dabar einam prie namų, ką reikia mėgžolę nusipjauti. Pamėginsiu pradžiai su dalgiu, pasižiūrėsiu kaip sekas, o po to manau, kad reikės streamerį jungti pagal senas technologijas. Gerai, dalgis. Vaidas moka pjauti, dėl to Vaidas neima dalgio. Kodėl? Nes reikia, su dalgiu pjauti reikia kai rasa, kai žalyta tokia glotinė, žinai, pavasarinė tokia. Švelni, kurgi tokia sausa čia napjausiu. Tai iškart pasiėmėm Egipto laikų štylius trimerį ir su juo gražiai apsipjausim kampučius, akvinukus visokius. Be to, T4 update'as išsiemė pusašis, šiandien vakare užsisakysiu, turėtų neužilgą pareiti jisai kažkur į paštomatus turbūt. Ir susidėsim, nieko ten baisaus nėra. Da, kai mane sukandžiojo. Žiūrėk, kiek bimbulų prilypė. Čia da kažkokias puslės pasdarė. Eik tu nuo, blio, žinok. Ir vėlą pasibaigė, daugiau negaliu nupjauti, žinok. Reikia man biškį nuplauti, numazgot kojas reikia. Čia šakis. Žiūrėk, bus visus ištynės, nes mane šiaip nuo tų bimbulų labai išpučia. Blemba, reikia su dalgiu pjauti. Ne, nenusipjaušiu su dalgiu. Bet gerai, pabaigiau. Lyka truputį, bet nieko nepadarysiu. Pasibaigė vėlą. Nedėsiu pjūklą. Prie T3 eis. Prieš tvarkant T3 šitas mielės, kurios dabar rūgo, supilsim į mūsų pagrindinį kyberą ir išmaišysim ir paliksim rūkt. Bum. Ir dėsim dabar į veralinę, tegal stovinai ten. 3 paras pastavės, tada grįšim ir žiūrėsim, tada cukrus pribūbysim, tada žievės nusisunksim ir tada jau reikės jau dėti į tą jau tikrąjį butelį. Bu. Tegul miega, kaip kačinus. Viskas, dabar einam prie T3. Paliekam 3 paras, po 3 parų da cukraus ir vandens atsigert. Ir viskas, galėsim neužilgai švesti. Dabar apie vibro garso izoliaciją. Šį kartą pasiėmiau daug pigesnį variantą, radau iš tikrųjų. Ten komplektą viškai perkautint, sako, vaidelis jį paišlaidavo. Radau pigesnių, tai pasiėmiau, va, tokių 16 lakštų. Šitokių 16 lakštų ir, man atrodo, 6 toks lakštus paimau. Jų mažiau pasiėmiau, nes aš jos ne visur dėsiu. Ten, kur durys reikia sudėti, galiant bagažinės reikia
reikia sudėti šitos daiktus, o šituos aš noriu, kad kuo daugiau sukrauti. Jeigu man iš vis užteks, kiek aš paėmiau, tai aš noriu užsidengti ir šitoje vietoje apačią, kur yra, kur gyvenamoji zona, ir čia noriu susikrauti. Naujas, nusipirkau gumas, ir dabar galvas, kad čia maksimaliai atreguliavau aš duris. Nu jos va čia pilnai užsidarusis, ir matai, yra toks kantelis. Ir kai gumas ištraukia, jis gražiai priglunda, dabar toks neleidžia. Ir aš gumas dėjau ir taip, ir taip, ir kaip priklauso. Dabar aš jau uždėjau atvirkščiai iš tikrųjų. Nu, ta prasme, šitą pusę turėtų būti šitoj pusė. Nes nu, toks yra specialus kantelis ir nermatas, jis turėtų eiti šitoj pusė. Bet tada, kai uždeda, kai priklauso, tada iš vis būna atšoks visą mašiną. Ir reguliavau ir iš šitos vietos. Iš čia va, maksimaliai atreguliuota, bet jeigu ten smarkiai pritrauksiu, labai sunku duris atdaryti, jau tada spjaunant. Ir dabar toksai. Viršai aš matau, kad norisi priglūst, bet jam kažkas neleidžia, kažkur ta guma atrodo, kad nebūtų su jais, nors jinai pilnai sukamšyta, žinai, kaip hemorojai su pirštas čia. Aš ten, žinokit, daug kamščiau tikrai. Čia pačioj iš viso, net plyšys yra, aš galiu pirštus prakišti. Aš galvoju, žinai, gal čia tie kampai yra per naujų gumų per storį ir jie neleidžia tiesiog prieit, žinai, va taip tėt. Nežinau, paliksiu taip, po to gal atsiras protingesnių žmonių ir gal duris tikrai reguliau, kiek maksimaliai buvo padaręs, kad kuo geriau pritrauktų, prispaustų. Biški sumažėjo plyšys, bet ten tikrai ne taip, kaip turėtų sumažėti. Tai ką, einam prie priekio kol kas. Parodysiu, kaip padariau biškį T3. Blet, į kaktą, kai seks žaibus. Oi, tu, na, tu durna, seni. Ne, galėtume čia garaže, žinai, toliau daryti, bet tai jau per vėsų. Man reikia, kad būtų ant saulės įkaistų bitumą, žinai, lengviau klijuotis. Palauk, čia atsargiai reikia. Štai, kaip apsiklyjavom. Gal kažkiek pasikeitė, sustandėjo, žinai, nebėra taip, kad... Pasikeitė, nu, tipo taip... Jo, viskas normaliai. Man labai sakau, abidna yra, visi su T3 žiūri man patinka, tik abidna yra dėl gumos, va, būtent tų durų, kurios šoninių durų gumų. Nesuprantu niekaip sistem. Viskas atrodo atreguliuoti. Dar vis negaliu, žinai, paleišti dalykų. Kiek mes naudojame? Gal 3 lapus kol kas naudojame, ne? Jo. Tai gerai, man dar reikės pilnai vieną lapą čia turbūt, gal net mažiau. Ten vieną lapą reikės, bagažinį po pusę lapą jau čia susikraus, šoną darbiškį. Aš manau, kad gal net išeis ir dugną pilnai pasidaryti, visą mašiną apsukti apsikliuoti galimai. Aš ant galą dėsiu biškį kitokį, žinai, ten tie svarikliu aš noriu uždėti variklių skirtą, kur ten sušyloma dar kažkas. Ačiū, kur yra, tai susikrausiu, bet susikrausiu biškį dar reikia pačioj, dabar pasikėlus mašiną, dar ten yra, kuris vietas reikės biškį tą pavyrinti. Ten nenoriu taip padėti, kad netyčiai užkaistų ar kažkas, kad nesmirėtų bitumas, tai vėliau padarysiu. Gal estetiškai negeriau atrodo. Bet pas mane kilimai čia susikraus. Pamėginsiu pirmą sukrauti senus kilimus ir jeigu jie gražiai dėsis ir viskas tvarkoja man, prisikliuos, jos ir paliks. Nes jie visai gražus yra. Išsiplausiu dar. O jeigu ne, tai galvoju nuvažiuoti, kur kilimus prekiauja, susipirkti kažkokių kilimų. Ir pagal senus pamėginti susikuržinėti. Plius mačiau, kad irgi ten rašo, kad tipo, tu ant stojkių tipo, uždėjai, tai dabar supus. Čia nėra stojkės, nu va čia yra toks išlinkimas, nežinau kaip tai parodys, žinai. Bet va šitas išlinkimas, matai? Šitas išlinkimas tiesiog yra išlinkimas. Ir jis identiškai iš toj pusės. Ir kai žiūri, atrodo, kad čia ant stojkės uždėjau, kad tipo, kam tu ant stojkės dedi, žinai. Bet čia nėra stojkė, čia yra išlinkimas. Vis mūsų ūkis sustabdė lietus. Tai manau, kad šiandien bus tiek, nebegaliu ir T3 laikyti lauką ant lietaus. Viduje irgi ten nieko nepadarysi tamsų kaip šikmą.
Tai manau, kad šiandien tiek. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo. Būtinai paspauskite subscribe, nes galimai galėsite išlošti vyno butelį. Tada padarykite dar laiką paspauskite. Parašykite komentarą. Komentarą visą laiką smagu pasakyti. Ir viskas. Lauksim kitų video.